Labadiena, mėly tinklalaidės žiūrovai ir žiūrovės. Šiandien mes vėl susitinkame ir šiandien pas mane svečiuose yra Lina Itagaki. Labadiena, Lina. Labadiena. Tai prisistatykite. Tai šiuo metu aš esu truputį mama ir knygų vaikams iliustruotoja ir leidėja. Ir leidėja. Tai tikrai daug temų galime paliesti, nors tinklalaidė trumpa, bet tikrai norisi apie labai daug ką pakalbėti. Tai pradėti aš norėčiau nuo to, kas jūs įkvepia kurti ir apskritai kaip atsidūrėte, kaip knygų leidybos pasaulyje ir iliustracijų pasaulyje. Kas jūs paskatino tai daryti? Tai atsitiko visai neplanuotai. Aš iš tikrųjų norėjau būti indienė, jodinėti ant mustangų, bet tada nukeliavau į Japoniją mokytis japonų kalbos ir ten netikėtai susidomėjau ekonomiką, baigiau tarptautinę ekonomiką, grįžus į Lietuvą įsidarbinau tarptautiniai firmai, LEP laikinai einanti direktorės pareigas 5 metus buvau. Laikinai. Taip. Ir ten mano aplinkoje visi kiti darbuotojai buvo patys geriausi dailininkai iš Vilniaus dailės akademijos. Ir man pradėjo atrodyti, kad jų darbas daug įdomesnis negu mano. Ir aš vakarais po darbo pradėjau lankyti piešimo pamokas. Taip lankiau 4 metus. Ir tada nusprendžiau pabandyti laikyti egzaminus į dailės akademiją, patikrinti, ar aš jau moku piešti ar nelabai. Ir aš juos išlaikiau. Fantastika. Ir tada galvoju, o gal aš noriu vėl studijuoti. Man buvo 30 metų. Tai taip nutiko, kad vaiką atidaviau į 1 klasę, aš įstojau į 1 kursą ir pusę metų bandžiau laviruoti tarp nuvežimo mokyklą, nuvažiavimo paskaitas ir bandžiau net nuotoliniu, kas dar buvo neįprasta tais laikais dirbti. Bet supratau, kad nieko nebus, o apsispręs labai sunku, nes kaip čia dabar 30 atsisakyti pajamų ir vėl tapti studentę. Bet kažkaip likimas už mane nusprendė, japonai nusprendė uždaryti mūsų įmonę ir aš tapau studentė. Ir tada ieškojau būdų verstis ir taip po truputį pas mane atėjo tas noras iliustruoti, piešti komiksus. O kai papaišiau, man visą laiką norisi taip viską apimti. Ne kažkokią vieną, bet aš noriu išmokti kuo daugiau, kas yra susijęs su tuo dalyku. Tai kai išmokau nupiešti knygą, aš norėjau ją ir sumaketuoti, o kai sumaketavau, tada pradėjau žiūrėti ir kaip parduoti ir taip kažkaip galvoju, kodėl ir neišleidau. Ir taip viskas išsirituliojo. Žodžiu, viskas labai gražiai susisiejo, ar ne? Tai vat, jūsų vaikas išėjo į 1 klasę, ar ne, kai jūs į 1 kursą išėjote? Ar buvote dėl to supratingesnė mama, nes, matėte tos mokymosi vėl realiai tos skausmus, ar ne? Nes man atrodo, kad kartais tėvai pamiršta ir tada vaikai į mokyklą eina, po mokyklos į būrelius, kai tėvai jau ilsisi, tada jie ruošia pamokas ir visą dieną vaikai užimti 16-17 valandų atidirba, o tėvai sako, man atrodo, dar galėtų ir ilgiau pamokas ruošti. Kaip jums buvo? Aš kadangi auginau vaiką viena, gal nelabai buvo galimybių ir laiko apie tai galvoti. Tiesiog abudu bandėm išsivartyti vėl toje situacijoje ir kaip viską suspėt. Tai manau, kad būtent dėl to vaikas labai greitai tapo savarankiškas. Jau 1 klasėje aš išmokiau, kaip nuvažiuoti su troleibusu į būrelį, ar ten nueiti 20 minučių nuo mokyklos iki namų, nes tiesiog neturėjau galimybės pati visur jį vedžioti. Ir aš jam padėdavau su namų darbais, su manim važiuodavo į dailės akademiją piešti pozuotojų, tai tokių buvo daug bendrų veiklų. O vaikas piešė? Tuo metu jis mokėsi Čiurlionio mokykloje, dailės klasėje, tai taip mes kartu daug paišėme. Geras, tai tokia bendra veikla buvo, ar ne? Bet paskui atitruko į fiziką ir tiksliuosius mokslus. Bet pradžia buvo žadanti, kad galbūt. Kokios temos jūs įkvepia ir traukia jūsų kūryboje? Man šiaip norėtųsi piešti kažką visai kitokio, negu paišau, nes aš paišau istorinės knygas, paremtas tikrai istorija, tai turiu naudoti daug nuotraukų, žiūrėti, kaip ten viskas tais laikais atrodė. Ir kadangi tai yra apie karą, apie tremtį,
būna gana psichologiškai sunku. Tai iš tikrųjų norėčiau piešti ne istorinės, kažkokio lengvesnio pobūdžio fantastinės knygas, bet matosi, kad pas mus tokios literatūros istorinės, kuri vaikams įdomiai pateiktų tą istoriją, o ne taip kaip vadovėlyje trūksta. Vaikams patinka, tai vis paišau. Aš prisimenu, vis galvodavau, kad labai noriu kuo daugiau knygų apie Lietuvos partizanus. Nes, man atrodo, kad iš vis jų nėra. Ir ypač jaunesnio amžiaus vaikams, Taip. Kas viena vertus yra suprantama, nes tema labai sudėtinga ir jautri papasakoti mažam vaikui, ar ne? Bet kita vertus tai yra labai svarbi ir labai didelė mūsų ir identiteto, ir istorijos, ir kultūros dalis. Tai man atrodo, kad dar yra labai daug erdvės istorinėms knygoms. Tikrai vaikams, istorinėms knygoms labai daug erdvės, nes aš norėjau klausti, tai ar, pati labai domitės ir patinka šitą temą, bet kaip suprantu, daugiau tiesiog manote, kad, trūksta ir reikia, ar ne? Taip, jaučiasi poreikis ir atrodo, kad ne visi gali tokias knygas piešti, o aš galiu, tai galbūt taip jau man lemta jas paišyti. O jūs ar pastebite, kaip keičiasi ir ar keičiasi vaikai? Ar ne? Nes jau vis viena, jeigu teisingai skaičiuoju, ar ne, tai jūsų vaikas buvo pirmokas, o dabar beveik 23, ar ne? Taip. Tai jau ilgas laikas piešiant ir piešimo pasaulyje sukantis, ar ne? Tai ar per tą laiką keitėsi vaikų interesai, ko jie domisi, ko jie nori, kas juos patraukia, link ko jie pasirinks eiti? Manau, tikrai taip, nes niekada nebuvo tiek daug technologijų nuo tokio jauno amžiaus. Mes net negalim tikriausiai suvokti ir įsivaizduoti, ką reiškia užaugti su telefonu ir kompiuteriu, nes patys visą tai gavome labai vėlai ir aš pati jaučiu, kad man jau tai trukdo susikaupti. Aš nebegaliu ilgai skaityti knygos ar peržiūrėti filmo nuo pradžios iki galo, nežvilgtelėjus į telefoną. Tai vaikams spėjus tas susikaupimas yra dar sudėtingesnis ir galbūt knygos su daug paveiksliukų, daug vaizdų, kur skaitimas yra toksai dinamiškas, greitai verčiasi puslapiai, padeda jiems patenkinti tą norą judėti į priekį, gauti daugiau informacijos ir greitai. Ir komiksai šiaip patrauklus labai vaikams yra, Taip. Tiesa? Taip. Ir man atrodo, istorinėms knygoms šitas formatas labai tinka, nes kai kurios dalykus mums sunku įsivaizduoti, kaip atrodė Lietuva prieš 100 metų. O komiksai arba grafiniam romane viskas jau yra nupaišyta pagal nuotraukas, tada jie net patys to nesuvokdami iš tikrųjų įsisavina visą tą kaip ir filmą, kaip viskas atrodė. O kur jūs ieškote, man labai įdomus procesas, ar ne? Tai kaip jūs, gal galite tiesiog papasakoti, koks yra tas procesas, kur jūs ieškote nuotraukų, kaip jūs su jom dirbate ir visa kita, nes aš manau, kad tikrai tai yra nepaprastai įdomi ta užkulisė dalis. Tai priklauso nuo knygos, kartais rašytojai man atsiunčia labai daug informacijos ir patys paaiškina, kaip kas atrodė reikės nupiešti, o kartais ieškau pati, tai tada pirmiausiai internete, paskui jeigu nerandu, rašau rašytojai, čia prirašiai, tai dabar prašau atsiųsti man informacijos, kaip man paišyti, kaip paišiau šitą knygą Mergaitė su šautuvu, Mariaus Marcinkevičiaus. Ten yra tokių, atrodo, visiškai paprastų dalykų, kad mergaitė parduoda kooperatyvę kaulus ir nusiperka valo žvejybai. Bet tada galvoju, gerai, valas, kaip man jį nupaišyti, kaip jį pardavinėjo tais laikais. Ar jis buvo susuktas ant plastikinės rytės, ar ant pagaliuko, ar ką. Ir tiesiog tokios paprastos, elementarios detalės, aš nežinau, kaip atrodė. Kaip atrodė partizanų batų padai. Einu į muziejų ir prašau, ar galima paimti eksponatą ar nusifotografuoti kitą pusę. Tai kartais tikrai reikia tokių nereikšmingų detalių paieškoti, nes nesinori pameluoti. Bet čia yra labai gera įžvalga visiems dabar mus žiūrintiem ir klausantiem, kad
atkreiptų dėmesį į tas detalės irgi, nes aš pati, kai skaičiau Mergaitės su šautuvu, net nepagalvojau apie visas tas detalės, kad, iš tiesų jos labai autentiškos ir galima daugiau dėmesio į visą tai atkreipti ir pasižiūrėti, kad tai irgi yra svarbi istorijos dalis, ar ne? Svarbi istorijos dalis ir svarbios detalės. Jūs kaip iliustratorė, kokias svarbiausias žinutes norite perduoti vaikams? Ką jūs norite perteikti? Aš gal noriu labiausiai, kad vaikai vis dar skaitytų knygą ir stengiuosi sukurti patrauklų vaizdą, kad būtų knyga graži, tikrai investuoju daug laiko į iliustracijas ir iš atsiliepimų iš tėvų girdžiu, kad tai pirmoji mano vaiko perskaityta nuo pradžios iki galo knyga. Bet ir vakar vieną tokį skambutį iš pažįstamos turėjau, sako, mano vaikas 2 knygas gyvenime perskaitė ir antroji buvo Sibiro haiku, tai norim dar kažko panašaus. Tai jau vien tai, kad sugebu tokiu knygos formatu paskatinti skaityti, yra malonu. Ir kai renkuosi, kokį noriu tekstą iliustruoti, man vis tiek norisi, kad būtų tam tekste kažkokia prasmė ar žinutė, priimti save tokie, kokie esam, ar atrasti savyje drąsos, prisiminti istoriją, vis tiek tai yra svarbu. Taip. O su skaitimu, ar ne? Lietuvoje, kaip ir visame pasaulyje, ta tendencija nėra džiuginanti. Taip. Mes ne tik mažiau skaitome, bet ir blogiau skaitome. Prašiau analizuojame tekstą, net mūsų teksto suvokimas, teksto supratimas prastėja. Taip. Ir Lietuvos 15-mečių rezultatai irgi nėra labai džiuginantis. Aš prisimenu, man sakė, bet nėra tokių blogi, yra blogesnių valstybių, tai sakau, tai į ką mes žiūrime? Į ką lygiuojamės. Taip, į ką mes lygiuojamės, tai visada yra kažkas, kas dar blogiau, ar ne? Bet ar mes norime ten važiuoti, ar mes norime pagalvoti, kad vis dėlto ir ypač valstybės, kurios yra aplink mus, jeigu joms sekasi gerokai geriau, tai gal galime kažką pasižiūrėti. Tai, mane ta tendencija labai liūdina. Ir, nes mes žinome, koks svarbus yra skaitimas žmogaus vystymosi, žmogaus raidai, ar ne, jo mąstymo, jo kritiniam mąstymui. Kaip jūs manote, vienas iš būdų, ar ne, tai įvairovė knygų. Tai yra, kad jeigu vaikas gali rasti kitokią knygą, ta knyga jį gali įtraukti, patraukti ir tada jis įskaityti. Bet jūsų vaikas ar skaito? Tai jaunam amžiuje, iki kokios 6-7 klasės, perskaitydavom kokias 7 knygas per savaitę. Taip, eidavom į biblioteką, imdavome tikrai krūvomis ir skaitė labai daug. Kai prasidėjo perskaitėjai, aprašyk, išanalizuok. Kažkoks rėmas, ar ne? Taip, jau gaunasi kažkokia kaip bausmė už tai, kad perskaitėjai knygą. Aš pastebėjau, kad pradėjo mažėti knygų skaičius, o kai jau vyresnėse klasėse prasidėjo tiesiog ištraukų skaitimas ir mokymasis, kaip jas aprašyti egzaminam, jis nebeskaitė visiškai ir dabar neskaito. Dabar neskaito, ar ne? Gal sugrįš ta meilė skaitimui? Įdomu, nes būtų labai gaila, nes aš tikrai labai investavau, kad kiekvieną vakarą prieš miegą skaityti, skaičiau iki 4 klasės. Paskutinė buvo mano mėgstama Lizelotės Velskov-Henrio serija apie indėnus, kurią perskaičiau jam garsiai ir tada dar pati pagalvojau, kad man nebe taip patinka, kaip patiko paauglystėje. Ir tada nusprendžiau, kad jau gana. Nors jau jis mokėjo skaityti, kažkaip vis tiek norėjusi tokio tradicijos, kad prieš miegą kartu paskaitom knygą ir tada sakom, labanakt turiu miegoti. Šiaip labai gerai, kad ilgai skaitėt, nes iš tiesų rekomenduojama net iki 6 klasės skaityti. Nes tik maždaug 6 klasėje pasiveja vaiko supratimas ir gebėjimas perskaityti. Tai prasme, kad jie susilygina, nes iki maždaug 6 klasės vaikas gali suprasti daugiau, negu savarankiškai gali perskaityti savo malonumui. Bet mano pačios atsisakė 4 klasėje.
dukros dar kaip tik prieš keletą dienų su jom apie tai šnekėjom, kad maždaug 4 sako, jau man būdavo, aš jau pati noriu skaityti, o tu dar mane pasikvieti ir mes skaitom ir aš pradėjau pastebėti, kad jau jinai taip, bet mama, bet gal aš galiu pati paskaityti, nes, pavyzdžiui, sūnus labai norėjo ir būtų dar ir ilgiau, bet jiem vyras skaitė, gal jis geresnis skaitovas, bet kažkaip, na, jie sakė, mes tai liūdėjom, kai jau tėtis pasakė, nu dabar jau eikit patys skaityti. O vat su dukra, jinai sako, aš tai sako, jau norėjau, kad tu jau baigtum, nes man norėjosi pačiai skaityti, pačiai kurtis tuos pasaulius, bet išsiaiškinom, kad turbūt didelė dalimi dėl to, kad aš metodiška per daug buvau, nes jeigu skaitome apie ugnikalnį, tai aš iškart klausiu, ar žinai, kas tai yra, koks didžiausias, pasižiūrim, gal kažką paieškom, pažiūrim išsiveržimą. Ir jis sako, aš tiesiog knygos kartais norėdavau, o ne visos tos dar pamokos, paskaitos šalia. Tai vėlgi tie vaikai yra skirtingi, ar ne, ir jiem ateina. Bet man atrodo, kad vėlgi ir ką tyrimai rodo, kad bet kuriuo atveju vaikui, kurią mes skaitėme, jo žodynas yra turtingesnis, jo pasaulio matymas yra platesnis ir tai yra bet kuriuo atveju stiprus startas gyvenime. Taip, nes ir pas mus lietuvių kalbos mokytojas sakydavo, kad ten jis jau 3-4 klasiai rašo labai ilgais sakiniais, labai sudėtingais, vat moka kažkaip išvystyti tokią sudėtingą mintį, o ne ten kažkokiais trumpais kapotais ir kad sudėtingi žodžiai vartojami. Tai tas labai jautėsi, kad iš knygų atėjo. Taip, nes raštas yra visai, na, rašytinė kalba yra visai kitokia negu šnekamoji kalba. Šnekamoji kalba yra daug labiau telegrafinė, daug labiau, na, paprastesnė, nesudėtinga, o būtent ta rašytinė ir yra, kur yra visos tos vyšnios ir razinos ir visi nuostabiausi dalykai. Tai tam vaikui tikrai, tai man, aš visada tie vaikai kreipiasi mane ir sako, Austėja, sako, mažiukas taip mėgo, paauglystėje nebeskaito, ką mums daryti. Aš sakau, nu, jau nebeversim. Jau yra didelis žmogus ir jau iš esmės daugiau, mažiau pats pasirenka. Nors mes tai savo vaikam paauglystėje mynėm. Ar perskaitai, ką perskaitai, gal nori šitą perskaityti? Aš irgi bandžiau. Ir matau, kad domisi tomis technologijomis, tai atsimenu, nupirkau ten kažkas apie proto galią, Mičio Kaku, ten kažkokio mokslininko, bet va, knyga neužkabino. Gal jam reikėjo smagiau parašyti knygų ir kažkokiu daugiau savizualu. Kaip jūs manote, žiniasklaida? Socialiniai tinklai, ar ne, technologijos, kaip be to, kad jos atima dėmesį, bet kokią dar įtaką jos daro skaitimui? Kad teksto yra mažai ir yra paveiksliukas. Man atrodo, mes dabar labai išlavinome savo tą vizualų įskaitimo būdą, lyginant kaip seniau, bet tada turbūt nukenčia jau tas teksto būtent suvokimas. Ir gal tai jaučiasi net rašant paprastus darbo laiškus, kad mes nebeperskaitom visos žinutės iki galo, tik tai dalį, kiek pavyksta susikaupti, kaip socialiniuose tinkluose. Ir tada tenka laišką pakartoti ar ten pabrėžti tą klausimą, kurį norėjom, kad perskaitytų pabaigoje. Ir aš pati tai irgi darau. Ir gal taip tada nukenčia tas mūsų kitoks žinutės suvokimas, girdint, skaitant, dabar gaunasi, kad viskas ateina per tą vizualųjį. Man tai buvo toks, na, ir tebėra dilema, tai man įdomu jūsų požiūris į tai. Nes su viena komunikacijos specialiste kalbėjome ir ji man sako, Austėja, nes aš pasigodžiau, kad mokytojai ne visada perskaito laiškus, kuriuos mes siunčiame. Ir aš sakau, bet tai kaip rašyti, nes dar netgi gavome tokio grįžtamojo ryšio, kad o gal galite įrašyti garso žinutę arba video padaryti. Ir aš sakau, na viena vertus, aš noriu, kad mokytojai perskaitytų tai, ką mes norime parašyti, ar ne? Nesgi nerašome šiaip savo, jeigu rašome, tai kažkokia yra žinutė. Bet sakau, bet
tai tada gal ir reikėtų man ar garso žinutę įrašyti, galbūt nufilmuoti, nes žmonėm jie sako, kad tai būtų patogiau, tai būtų greičiau ir jie taip norėtų. Taip. Bet sakau, bet kita vertus. Tada aš pasiduodu. Ir aš nebesidžiaugiu, nebemyliu teksto taip, ar ne? Ir aš sakau, o jeigu aš esu iš vis vienintelė, kuri rašo laiškus, tai galbūt tai yra bent jau iš vis vienintelis būdas, paskatinti žmogų kažką skaityti ir perskaityti, nes tai kaip ir darbo laiškas, tai kaip ir reikia. Tai gal vien tai paskatins juos skaityti. Ir jinai sako, aš nežinau, tai ar tu nori ir šviesti tos žmonės, ir lavinti, ar tu tiesiog nori, kad jie sužinotų tam tikrus dalykus. Ir va čia aš kažkaip grįžau namo ir galvoju, aš abiejų noriu. Aš noriu, kad ir žmogus, ir augtų, ir tobulėtų, ar ne, nes toks kaip ir tikslas, visą gyvenimą mokytis, visą gyvenimą augti, nedaryti to, kas lengviausia, paprasčiausia ir patogiausia. Koks jūsų požiūris? Bet tikrai atrodo, kad mes prarandam gebėjimą skaityti ilgą tekstą laiškuose. Kaip pavyzdžiui, dabar jeigu pabandau kažkam užrašyti atviruką, kalėdinį ar laišką, aš jau matau, kad mano ranka pradeda daryti klaidas. Pavargsta? Ne, tiesiog daro klaidas, rašant ranka. Tai ne tas pats, kaip aš jau galiu žiūrėdama į ekraną, nežiūrėdama į klaviatūrą viską sutaipinti. O vat jau kai rašau ranka, sudėtingiau. Dėl to savo knygose aš viską rašau tekstą ranka, bet didžiosiomis raidėmis, nes tada kiekviena raidė tokia atskira, aš labiau susikalbiu ir nebepadarau klaidų. Tai galbūt po truputį atrofuosis ir tas gebėjimas skaityti tekstinius laiškus ir tikrai perėsim tiesiog prie kažkokių video. Prarandam gebėjimą. Bet prarandam, tikrai prarandam, nes ir man viena žurnalistė sakė, kad sako, jūs sako žmonės, kur ten ta akių sekimo technika, jeigu yra, 2 pastraipas paskaito. Dar kas pajuodinta, paraudoninta, taip, o visą kitą praleidžiu. Visą kitą praleidžiu. Tai, bet ką aš pradėjau daryti savo laiškose, nes irgi perskaičiau vienoje knygoje, būtent apie raštą, kad kažką turi boldinti, kažką turi highlightinti, kažką turi pakreipti, paryškinti, kitą spalvą parašyti ir taip toliau ir panašiai. Bet aš tada sakau, tas mano laiškas truputį kaip cirkas, kur anksčiau tai atrodydavo, kad tai yra vaikams skirti dalykai, ar ne, kur kažkas didesnis, kažkas ryškesnis, kažkas pasviręs, kažkas, o dabar tai jau tampa ir, suaugusių normą, nes iš tiesų... Gal tai yra kaip ir natūralu. Nes, pavyzdžiui, aš mokykloje visus savo konspektus taip darydavau. Tai paskui būdavo problema, kad per egzaminą aš atsimindavau, ten buvo sąsiuvinio kairiai pusiai, žalia spalva parašyta, raudona pabraukta, o kas? Neatsimenu. Bet tas atspalvinis darinys. Tai gal mes efektyvėjam? Gal. Nes gal mes iš tiesų persilenkėme į tą pusę, kur skaitimas yra darbas, vargas ir sunkus procesas, o kur tiesiog tai yra informacijos perdavimas ir mes ją perdodame efektyviausiu būdu. Gerai ar blogai tai? Ir gal kažkokia disleksija pradeda plysti? Ir žmonių gal jie atsiranda mums dabar vyresniam amžiuje ir jos nebuvo, mes ją pradam turėti. Šiaip sako, kad tai yra genetika ir jeigu turėjai, tai turėjai. Bet toks jausmas, kad dabar būtent tas atspalvas, padidintas, pamažintas tekstas padeda suvokti ir jį perskaityti. Šiaip tai yra lengviau. Taip. Čia tas pats, bet aš tada sakau, jeigu lengviau, tai tada galima ir maisto tyrėlės vien tik tai valgyti. Nes lengviau yra per šiaudelį, negu kad kramtyti, ar ne? Nes tarp kitko, logopedai tai įvardina, kad viena iš priežasčių, kodėl auga logopedų poreikis, tai tai, kad maži vaikai, kada turi formuotis ir stiprėti žandikaulis, per mažai kramto. Įdomiai. Tai viena vertus kaip ir, tyrelė smagiau, lengviau tėvam, mažiau rūpešio, nes neužsprings ir taip toliau ir panašiai, bet kita vertus, nebepašneka vaikai. Dar girdėjau, kad kaip yra tos knygos su skiemenuotais žodžiais, kad kai vaikai pradeda nuo skiemenuotų, paskui jiems kaip tik sunku pereiti prie normalių žodžių. Taip, irgi tiesa. Palengvinimas kartais kenkia. Taip, ir lygiai taip pat
kad rekomenduojama nuo pat pradžių vaikus mokyti ir mažųjų raidžių. Ne tik didžiųjų, kaip dažnai būna, kad moko pradžioje vien tik tai didžiųjų raidžių, o po to jau mažųjų. Kad iš tiesų geriausia dėl to, kad jeigu mes kalbame apie raštą, tai tas raštas, kuris mus supa, dažniausiai yra mažųjų raidžių raštas. Tai dėl to vos ne vaikui geriausia iš karto išmokti abi. Bet čia ir vėl, ar ne, na, kaip yra lengviau, kaip yra patogiau ir kas yra geriau visame tame. Aš truputėlį esu už tai, kad reikia pasistengti. Bet aš sutinku labai daug žmonių, kurie sako, bet efektyvumas yra nuostabus dalykas, tada padarome viską greičiau. Tai kuriai stovyklai jūs priklausot? Ar efektyvumo, ar kad na, reikia padirbėti ir pasistengti? Aš tai dirbu ir stengiuosi. Ir galvoju, kad aš vaiko tikrai nenaudoju jokių ten specialių mokymo būdų. Tiesiog skaitydavau knygą ir sakydavau, dabar vieną žodį perskaityk tu. O paskui 2 žodžius. O paskui iš visą puslapį tu vieną sakinį. Taip po truputį, bet tikrai buvo mažosios raidės. Taip, ir išmoko, ar ne? Ir natūraliai išmoko. Jūs dalyvaujate labai daug tarptautinių parodų. Na tikrai, visame pasaulyje. Ir jūsų knygos sėkmingai verčiamos į kitas kalbas. Ir gal net galite pasidalinti, na, į kiek kalbų jau išverstos yra jūsų knygos? Tai Sibiro haiku 15 ar 16. Mergaitė su šautuvu jau atrodo 5 šalim parduota. Fantastika. Ir dar kelios kitos knygos irgi po truputį. Ne mergaitė su šautuvu, tai man atrodo iš mūsų tokia labai svarbi istorijos dalis ir kad ji sklinda ir plinta, tai yra nuostabu. O kaip jūs ar pati nusprendėte, ar kažkas paskatino eiti iš Lietuvos į tarptautinės rinkas? Bet mes ten tiesiog parduodame knygos teisės ir jos yra išleidžiamos kita kalba, lygiai taip pat kaip mes perkame knygas ir išleidžiame jas lietuviškai. Bet jūs susirado, ar jūs pasakėte, kad va, pažiūrėkite? Su savo knygomis, kurias aš leidžiu, aš einu pati. Aš važiuoju į Bolonijos knygų mugę ir ieškau kontaktų ir bandau papasakoti apie knygas. Bet čia yra nuostabu. Mano nuomonė, tai čia yra absoliučiai nuostabu dėl to, kad na, labai dažnai Lietuvoje mes girdime, kad Lietuvos istorijos yra nišinės istorijos. Ar ne? Tai ta pati tremtis, tie patys partizanai, kad tai yra na, tik mums aktualu, bet akivaizdu, kad ne. Taip, pat atsiranda šalių, kuriuom tai artima. Tarkim, italai turėjo savo didžiulį partizanų judėjimą ir jam labai įdomu. Yra šalių, kuriam tai visiškai svetima, bet tiesiog įdomu. Ir yra leidykla, kuri domisi, tarkim, kitų šalių istorijomis ir pasirenka tokią knygą išleisti. Koks vertimas buvo pats egzotiškiausias? Į kurią kalbą? Gal tada japonų, Taivano, arabų. O kaip ten buvo knygos sutiktos? Japonijoje aš pati važiavau su Sibiro haiku pristatyti, tai viskas buvo labai gražiai, nes ten vis tiek Sibiro haiku, šiek tiek ir apie Japoniją. Taivane pasirodė ką tik. Tai sveikinu. Nežinome. O arabai išleido mano iliustruotą knygą Nukas, tai man buvo labai keista, nes jie visas iliustracijas padarė tokį veidrodinį apvertimą, nes skaitoma iš kitos pusės. O tada piešiniuose kažkaip viskas atrodo taip kreiva. Na, labai keista. Bet irgi, nežinau, neteko ten nuvykti ir sužinoti. Kaip viskas, ar ne? Taip. Labai įdomu, šiaip tikrai labai įdomu kaip. O kokias tendencijas pastebite, na, ne Lietuvoje jau konkrečiai, bet pasaulyje? Ir ar pastebėjote, ar ne? Nes visieną turbūt važiuojate, domitės, gilinatės toje pačioje Bolonijos mugėje, ar ne? Nuvažiavusi Bolonijos knygų mugę labai sunku suvokti kažkokią tendenciją, nes tiesiog kiekvienos šalies tokios skirtingos knygos, kai kurių šalių labai neskoningos ir negražios, bet gal matosi, kad vis atsiranda daugiau knygų tokiomis pavojingesnėmis temomis arba dar tokiomis, kur Lietuvoje nelabai įprasta kalbėti. Pavyzdžiui, aš norėjau išleisti vieną knygą, vertimą apie seksualumą, apie mūsų lytinius organus, kuo skiriasi mergaitės ir berniuko kūnas, labai gražiai, taip mielai nupaišyta, kad galima būtų mažiem vaikučiam skaityti, bet ten paliečiama ir translytiškumo tema ir panašiai.
Ir tada galvoju, ne, Lietuvoje daug tėvelių tada jau subėjos, ar jie nori savo vaikams skaityti apie tai, kad galima būti ir tokių žmonių knygą, ir tada galvoju, mes dar iki to nedaugom. Bet jau yra daugybė šalių, kur apie tai knygas vaikams skaito. Skaito, ar ne? Kokių dar temų buvo, kur pagalvoju? Mirtis. Irgi buvo labai įdomi knyga, kur apie mirtį visų gyvūnų, žmonių, daiktų, iš visų pusių išnarstyta, labai įdomi atrodė. Tada apie migraciją, matosi, randasi daug knygų, gal apie stiprias mergaitės, apie... Šitos jau Lietuvoje, man atrodo, jau būtų, bent jau po truputį, tai tikrai. Po truputį. Ir visgi dar yra daug temų, kur, man atrodo, neturim. Aš, pavyzdžiui, vieną komiksą nusipirkau Italijoje, bet negaliu dar perskaityti apie motinų, kai gimsta kūdikis, jos panyra į depresiją. Vat kaip jaučiasi šitoj būsenai moteris, nes aš pati tai išgyvenau, tai galvojau, gal irgi būtų įdomi tema. O kas jums padėjo? Niekas. Niekas nepadėjo. Reikėjo tiesiog tai išgyventi. Aš kaip pagalvoju, tais laikais, nuo prieš 20 metų, kai nebuvo Instagramo ir Facebook'ų ir visų tų patarimų, ir 23 metų gimus vaikui tiesiog sukaisi, kaip išeina, aš tiek klaidų padariau. Man pati juokingiausia yra, kai jau gydytojas pasakė, kad jau nebeužtenka pieno, reikia kunigį primaitinti žmonių maistu. Ir aš sakau, o tai ką man jam duoti? Ir jis sako, ten paimkim, įmes daržovių, tada tą sultinio kubelį ir išvirsk sriubą. Ir ten biškį patrink ir duok. Ir aš galvoju, pirma sriuba mano vaiko turi būti tokia rimta. Ir ten pridėjau kopūstų, morkų, bulvių, grybų, kad būtų skaniau. Ir tų sultinių kubelių susistis prieskoniais ir druska pribėriau. Paskui, kai papasakojau mamai, mama sako, tu ką? Ten ant vandens morka ir viskas. Bet va tokia buvo pirmoji mano sūnaus sriuba ir jis ją išgyveno. Bet dabar turit gerą istoriją, ar ne? Taip. Bet iš tiesų, pasakėte apie mirtį, tai aš esu ieškojus irgi knygų apie mirtį, nes tai atsitinka. Taip. Tai mus supa. Tie patys vaikai turi senelius, turi prosenelius, ar ne? Ir galiau mylimus gyvūnėlius. Taip, mylimus gyvūnėlius, viską. Ir mes labai dažnai vaikam nepasakojame, nepasimame, neišaiškiname, ar ne? Ir po to net vaikas nesupranta, kas įvyko. Taip. Ar ne? Ir man atrodo, kad tai yra didesnė meškos paslauga tam vaikui, negu mums atrodo, kad tai yra tarsi dovana, tarsi mes apsaugojome, bet iš tiesų yra daugybė tinkamų būdų tą papasakoti. Ir knygos yra vienas iš tų jautrių ir supratingų būdų papasakoti vaikui apie sudėtingus dalykus, apie kuriuos mes patys tiesiogiai galbūt net nelabai gebėtume. O knyga gali. Taip, ir mano pieštose knygose yra ir mirties, ir kraujo. Ir kartais tėvai sako, kad nusipirkau, bet dar laukiu, kol vaikas paaugs. Tai, tarkim, jau 7 metai, bet dar laukiu, kol paaugs. Ir tada aš sakau, kad jūs perskaitėt knygą turėdama visą tą paveikslą, kas iš tikrųjų įvyko, o vaikas mato tik tai, kas nupaišyta ir parašyta. Jis nežino tos visos didžiosios istorijos ir dėl to jam neskaudu, jo netraumuoja ir jis to nesupranta. Ir įdomiausia, kad vaikai tas pačias baisiausias mums temas, Sibiro haiku, kur mirusieji laidojami po ledu, arba mergaitė su šautuvu, kur mergaitė pamato nušautų partizanų savo draugų batus, mums ten yra labai jautru, o vaikai maždaug kas toliau, jų tai net neužkabina. Vaikams baisiausia, kur nušaunamas katinas, arba kur mergaitė turi susiūti gydytojų žaizdas. Va čia jau kažkas tai baisaus. Ir tokiu būdu, lyg nukreipdami dėmesį į nebaisius dalykus, mes ir nuimam tą psichologinį krūvį. Ir kur baisiausia, mes pateikėme lengvai ir jie pro tą praeina. Dėl to tikrai yra knygų paruoštų būtent vaikams, taip kad jų netraumuoti visomis temomis. Kuri knyga jums yra brangiausia? Ar turi tokią? Neturiu. Vis aš galvau, kad tos mano apie indėnus visa ta kaupta kolekcija buvo man brangiausia, bet supratau, kad dabar jau esu kitam gyvenimo etape
labai mėgau Jurgos Ivanauskaitės knygas. Aš mėgstu, kai mane knygos nukelia į keliones. Ir vaikam, kurie sako, kad nenori skaityti, kokiuose mažesnėse miesteliuose, sakau, tu Japonijoje buvai, Australijoje buvai, ne, vat paskaityk Super Bobutės ir nukeliausi. O iš jūsų knygų kokia jums yra brangiausia? Ar turit tokią? Man kiekviena naujausia knyga labiausiai patinka. Tai dabar Sakmė apie neringą, kuri va, tik šį mėnesį pasirodė, dabar mainai pati mieliausia. Papasakokite daugiau apie ją. Pusę knygos nupaišiau prieš 6 metus, kai gyvenau Klaipėdoj, prie jūros, grinai eidavau į kopas, ten žiūrėjau, kai ten augaliukai, kokie vabaliukai vaikšto. Ir ji yra apie neringą ir nagalį, ir jie kaip supylė tą mūsų neringą, kad atskirtų jūrą nuo marių ir išgelbėtų žvejus nuo jūrų slibino. Bet paskui mums norėjosi dar kažkaip ją pritraukti prie šių laikų, nes nelabai įdomu tas senas sakmes, man atrodo, jau mums skaityti. Ir mes sukūrėme dar vieną neringą, kuri yra dabar moksleivė, nuvažiuoja su klase į Nidą atostogauti ir ten randa tą senąją knygą sakmę ir ją skaito. Tai neringoje skaito knygą apie neringą. Ir ji yra tokia didelė, didesnė negu visi, iš jos mokykloje truputį šaiposi, šiek tiek prisibijo ir ji yra atsiskyrusi nuo kitų, mėgsta būti viena. Ir tada mes tą jos nepasitikėjimą savimi ir vaikų patyčias iš jos išverčiam į kitą pusę, kad visos išgelbėja vaikus per audrą skęstančius iš jūros, tampa mokyklos heroję, o paskui pradeda treniruotis, plaukioti ir tada olimpiadoje laimi aukso medalį, kaip Rūta Meilutytė. Nuostabi istorija. Ir kiek temų, kiek daug galima iš tiesų užkabinti su vaikais ir apie labai daug ką pakalbėti. Aš prieš susitikimą su jumis prisiminiau vieną savo kitą susitikimą. Aš tuo metu dirbau mokykloje, dar buvau pati labai jauna, man 20 keli metai te buvo. Ir mokykla pasikvietė iliustratorę. Vaikiškų paveikslėlių knygų. Ir tai buvo mano pirmas toks tikras susitikimas su knygų iliustratorė, nes ji dirba JAV, tikrai daug knygelių vaikiškų yra iliustravusi. Ir ji pasakojo apie savo požiūrį į iliustracijas vaikams. Ir kad tai yra lygiai taip pat svarbu kaip tekstas, nes vaikas skaito ir iliustracijas ir tekstą. Ir man nepaprastai patiko tas susitikimas, aš kažkaip net daug ką pakeitė, ką aš manau apie iliustracijas ir pradėjau daug atidžiau ją žiūrėti jau savo vaikams ir taip toliau ir panašiai. Kiek jums tenka kalbėti ir pasakoti apie savo darbą? Nes aš bandžiau prisiminti, ar aš buvau sutikusi iliustratorių, nes aš galvojau, kad aš jau per vėlai susitikau, ar ne, kad reikėjo anksčiau susitikti. Ir labai norėjau palinkėti savo vaikams ir kitiems vaikams anksčiau susitikti, anksčiau pasikalbėti, pamatyti tą visą pasaulį, ar ne? Galbūt pradinėje mokykloje, galbūt pagrindinėje ar gimnazijoje, bet dar mokykloje, ar ne? Ar jums tenka kalbėti apie savo darbą ir parodyti ir išaiškinti tiem mokyklinio amžiaus vaikams? Taip, tai aš daug važinėjau su savo knygų pristatymais ir papasakoju, kaip jas paišau. Jeigu istorinė knyga, tai parodau, čia nuotrauka, kurią naudojau, čia jau mano iliustracija, panašu, nepanašu. Ir taip pat paaiškinu, kaip apskritai atsiranda knyga, kaip jinai yra atspausdinama, kaip atrodo spaustuvės, tos milžiniškos mašinos, kur važiuoja popierius. Ir dar kalbant apie iliustracijų reikšmę, yra kitur išgirsta mintis, nebeatsimenu, kas tai pasakė, kad knyga yra kaip pirmoji vaiko galerija. Dėl to reikia stengtis rodyti kokybiškus paveikslus, nes tikrai pasirinkimas yra didžiulis. Mes laviname jo meno suvokimą, skonį, spalvų deriniai, tekstūrą. Viskas galima padaryti labai blogai ir galima padaryti labai gerai. Šita mintis yra absoliučiai nuostabi ir aš dar galvojau užduoti vieną klausimą, bet galvoju, noriu to ir pabaigti, nes iš tiesų nepaprastai graži mintis, kad tai yra pirmoji meno galerija, su kuria susidarė vaikas, nes iš tiesų
mažučiai vaikučiai visų pirma susiduria su paveikslėlių knygomis. Ir tikrai yra tokių, kurių galbūt net nereikėtų vaikams rodyti. Tai labai ačiū, Lina, kad atėjote. Labai smagu buvo išgirsti visas istorijas ir aš tai noriu Jums padėkoti, kad tikrai Jūsų knygos paliečia tokias svarbias temas Lietuvai. Tai ačiū Jums.